Džiugu, aišku, kad teismas patenkino mano reikalavimus ir laikė pagristais ir įvertinęs visas aplinkybės, faktus, priėmė mano pagristą sprendimą, galutinį ir neskundžiamą. O ką planuojate, kaip toliau planuojate elgtis? Tai vykdysim teismo sprendimą, bet kokiu atveju. O kaip vertina tai, kad sumažino mane turtinę žalą? Teismas, atsižvelgdamas į visus argumentus, protingumą, sąžiningumo principus, išaiškino savo sprendimu, kad tai, ką išaiškino. Ir aš pilnai sutinku su teismo argumentais. Tai FNTT pavaduotojo vietą bandysim vykti? Tai mes vykdysim, tikiuosi aš ir atsakovai, vykdys teismo sprendimas.